apie jūsų partijos kolegą poną Gaižauską pašnekėti. Jisai čia iškėlė didžiulį tokį, nu, kaip pasakyti, duomenų nutekėjimo skandalą, galima sakyti, kur ten daug visokių dalykų, bet vienas iš įdomesnių turbūt žiūrovam tai Šimonytės parašų rinkimo reikalai, kur 33 tūkstančiai buvo surinkti vos ne tam per porą dienų. Gaižausko kalbinti programuotojai pasakė, kad tai tiesiog nerealu. Tiesiog tai yra neįmanoma ir nerealu. Ir kuo visa šita istorija dabar baigsis? Ir ar gal jau jinai ir baigėsi, gal ir uždaryta, tai ar kreipsitės kur nors, nes aš žinau, kad Gaižauskas rašė raštą į VRK, VRK to jau pat atsakė, kad pas mus viskas tvarko, jokių spragų nėra, viskas idealu, švaru, popieriai tvarkingi, bet šiandien bandėm pasijungti, žiūrim, kad VRK puslapis neveikia. Užlinko, nu, netyčia. Jo, tai vat, kai už Šimonytę pasirašinėjo 303 tūkstančiai, jis neužlinko. Ir veikia. O dabar veikia, tai ar jūs nepaliksit šitos, tikiuosi, ramybėje šitos istorijos, ar ką nors darysit, dar kažkur skūsitės? Bet matau, čia ta situacija labai primena Stepukonio situaciją. Nu, tarsi tai visi turėjo prižiūrėti, daryti, kontroliuoti, bet nieks nepastebėjo. Tai tas atvejis yra akivaizdus. Nu, kodėl jie taip norėjo elektroninio balsavimo? Nu, vat pasakyt, kodėl jie taip norėjo? Nu, kad visą laiką sėdėtų valdžioje. Ir Dominion ten visokius tekėjus, konsultantus kvietės, bendravo, šnekėjos ir taip toliau. Nu, juk jie labai to norėjo. Tai va čia ir yra atsakymas kaip Šimonytės parašai, kurie labai greit susirenka. Tai vat jie tam ir norėjo elektroninio balsavimo. Tada, kaip sakant, rinkėjai nebelemtų rinkimų. Tada jie patys lemtų, tie, kurie skaičiuoja. Bet šiandien situacija yra liūdniausia, yra tai, va, su Dainiu, kiek teko šnekėti, kad tos reakcijos nebuvimas. Nu, kaip sakant, pasakė skylės, kokios yra tragiškos skylės. Žiaurios skylės. Kibernetinės, kas ten vyksta, kas ten dedas. Ir reakcijos praktiškai, nu jo, pažiūrėti. Jisai buvo čia studijoje ir sakė, kad aš tikiuosi, sako, kad visa tai iš tikrųjų bus labai rimtai nagrinėjimais. Ten truputį pagyrė, kad kibernetinio saugumo ten specialistus, kurie atseit užsiemė to. Bet kaip supratau iš jo kalbos, tai tie specialistai neturi šansų užlopyti šitų skylių. Bet o VRK atsirašinėja, kad viskas tvarko. Tai realiai, jeigu jiem valdantiesiams tai naudinga, tai jie ir vangiai visą tai ir žiūrės. Nu, tegu būna tų skilių. Bet po to dings duomenis, pavoks duomenis, dar kažkas atsitiks. Nu, balsavimo metu sutriks kompiuteriai, nu, kaip čia, dažnai būna. Čia kaip Lietuvos geležinkelis rusiškom sistemom dirbantis. Nu, gerai, aš tai galvoju, kad čia nėra labai taip ir paprasta. Sekančią dieną po Gaižausko, ne, išėjimo į viešą erdvę, spaudos konferenciją, nutekėjo kiek 180 tūkstančių vaikų duomenų per tamo dienyną. Taip. Čiakit, kas tamo dienyną? Jie irgi pasakė, kad pas mus viskas tvarko. Partnerį. Žabolis ir partnerį. Ne? Bet žiūrėkit, bet jie viską prievartą stumė į skaitmenizaciją. Nu, nuo sveikatos sistemų, švietimo, iki ko tik norit. Prievartą stumė. Tai va, ir kitas dalykas dar žiūrėkit, tam ta įmonė, kuri kažkaip vadinasi dabar tas infrastruktūros, kur dabar kaip ir perėmė, reiškia, po Stepukonio, patapo kita direktorė, Vilniaus daugiafunkcinis centras. Taip ta įmonė dabar vadinasi, kuri Baltkepui kaip ir priklausė. Tai vat tos įmonės direktorė irgi buvo susijusi su CTB duomenų nutekinimu. Čia iš tikrųjų yra labai įdomus dalykai, bet tai galbūt, nu, aš keliu tai kaip sąmokslo teoriją, bet kodėl visą laiką susiveda tie taškai į vieną? Ir kitas dalykas, visai čia nėra, visai man atrodo, kad čia jokio juoko nėra, kai vakar išeina Sejoninė Jurgita. Ir pasakoja, kad dabar greitosios pagalbos medikams ir skubios pagalbos skyriuose bus pakabinta ant jų kūno kameros ir jie ir eis pagalbos teikti. Tarp kitko, valiau, tai yra įstatymų projektai, jinai pristatė čia. Tai va, tai ir jie eis pas pacientus irgi su kūno kamerom. Ir įsivaizduojat, ir signalas eis tiesiai į registrų centrą. O kaip kyšius jums? Skaitmeniniais pinigais? Gal aš čia žino, bet jūs įsivaizduojat, žmogus bejėgiškoj būklėje, ne, guli.
ir filmuoja, o kas ten žino, kas ten ar ne gali nufilmuoti jo iš tikrųjų privačią erdvę. Aš nekalbu apie vaikus, privačią erdvę. Ir tie duomenys nueina kur. Ir pavyzdžiui, na, kaip sakau, tai mes kalbėjom čia ir teisininkai, ir Facebook'e diskutavom, sako, va, tu čia negali apsiginti nuo gydytojų smurto, o Sejonė nesako, kad gydytojai negali apsiginti nuo pacientų smurto. Bet sako, vat jeigu patyrė insultą, tu pats negali nufilmuoti, vat teisininkė sakė, vat, reiškia. Negalios teisme. Atleiskit, kad jūs pertrauksiu, aš turiu iš karto atsakymą, kodėl reikia skaitmeninti. Pas mus finansų ministerija pernai atnešė turto vertintojų skaitmeninimą. Nu, ten chaosą tokį lengvą padaro. Aš uždaviau iš karto vieną klausimą, kiek pinigų įsavinsit skaitmeninimui? 1,5 milijono. Ai, sakau, tai dėl to tą projektą atnešėt? Aha. tai ne, bet tai sąžiningai esmė, pasakė. Ne dėl to, kad ten padaryt gerą darbą, nu, vat, būtų Lietuvai geriau, ten viskas, ten, nu, ten nesąmonės. Lengviau dirbti būtų žmonės. Bet bent jau tiesiog išėsi pasakė, taip, mums reikia įsavinti skaitmeninių pinigus. Tai tam, kad sutvarkyti kelių šimtų vertintojų ten darbo registrus, visą kitą, 1,5 milijono. Tai aš kompiuteristų bandžiau paklausti, sakau, čia tokį kiekį aptvarkyti, ar čia reikia 1,5 milijono žvengė, nu, jie juokės, nu. Nu, sako, čia nu 100 000 per akis, sako, nu, o sako 1,5 milijono. Tai va tas skaitmeninimas jiem, jie RRF visur sukišo pinigus į skaitmeninimą, labai daug prikišo. Tai vadinasi, tai ar sveikata, ar švietimo. RRF lėšas, ekonomikos, gaivinimo lėšas. Tai jie skaitmenindami gaivina ekonomiką. Kurią? Nu, savo žmonių rato. IT specialistų. Savo specialistų ekonomiką. Iš Baltarusijos. Vat nu ko pradėjom, nu, tuo ir...